Labą dieną. Upelis Čelena. Įsikėliau šiais metais tikslą iš Nevalų krašto, Zarasų, keltis į laimės miestą Uteną, kur nebus jokių chuliganų ir visokių nevalų. Nereikės jų rinkti šiukšlių. Gamtai gera. Čelena. Upelis. Perskaitysiu jums apie sveikatą ir mitybą. Tas skanėstas šokoladas. Šokoladas pradėtas minėti nuo 1527 metų. Tuomet iš Meksikos į Ispaniją sugrįžęs garsus užkariautojas Hernando Cortesas atsivežė mėgstamo gėrimo tiršto, putojančio, panašaus į sirupą šokolado. Ispanijos didikai labai brangiai įvertino kakavos pupeles, kad tokiu gėrimu galėtų mėgautis tik išrinktieji. 17 amžiaus pradžioje šokolado paragauta ir Prancūzijoje. Valdant Liudvikui XV atsirado šokoladinių saldainių dražė, pastilių. Jų gamyba laikyta savita revoliucija, nes iki tol šokoladas tik gertas. Šokolado masinė gamyba prasidėjo XIX amžiuje, 1802 metais pagamintos šokolado plytelės, o 1875 metais atsirado viena iš populiariausių šokolado rūšių – pieniškas šokoladas. Šiuolaikinės šokoladas svarbiausias sudėtinės dalys – kakavos milteliai ir sviestas. Pagaminti iš šios pupelių kakavoje gausu žmogaus organizmų būtinų maistinių medžiagų, angliavandenių, baltymų, vitaminų, ypač B ir mineralų. Šokolado spalva, skonis ir maistinė vertė priklausomi nuo kakavos kiekio jame. Karčiajame šokolade kakavos miltelių daugiau, pieniškame gerokai mažiau. Kakavos sviesto kartusis šokoladas neturi, o pieniškame apie 15–20%. Baltasis šokoladas kakavos miltelių neturi. Jis pagamintas iš kakavos sviesto laikomo menkaverčių produktų. Drakono metais. Visi gyvenkime su tiesa ir šviesa. Kudirkos žodžiai turi būti mumise. Didis žmogus jis buvo. Ir tiesa, ir šviesa mūsų žingsnius telydi. Tegu lydi Lietuvą šiais metais šie žodžiai. Iškilaus žmogus Vincas Kudirka, visuomenininkas, varpininkas, atgimimo šauklys. Visiems geros dienos, darbingos. Susitiksime kitame vaizdo įraše.